Vairuoti apsvaigus nuo alkoholio yra draudžiama. Tačiau mes visi išgeriame 1 ar 2 bokalus alaus ir sėdam už vairo drąsiai, sakydami, na kas čia nuo tiek bus. O gal iš tiesų mažas alkoholio kiekis nedaro jokios įtakos mūsų reakcijai ir vairavimo sugebėjimams? Pabandykim tai patikrinti. Mes padarėme bandymą. Paėmėme 5 savanorės merginas ir leidome joms neblaivioms vairuoti Kačerginės Nemuno žiedo lenktynių trasoje. Be abejo, ne tikroje, o virtualioje trasoje vairavimo simuliatoriuje. Kiekviena mergina važiavo po 4 kartus. Pirmąjį kartą visiškai blaivi, kitus kartus jau vis labiau ir labiau apsvaigusi nuo alkoholio. Be abejo, nes mes matavome alkoholio koncentraciją jų kraujyje ir taip pat geriausią ratų įveikimo laiką kiekviename važiavime. O žiūrovams parodysime po patį įdomiausią įveiktą ratą. O kad būtų dar įdomiau, mes vienai merginai leidome važiuoti visiškai blaiviai, kad galėtume palyginti. Taigi startuojame su mūsų projektu Drink and Drive ir pirmąją mūsų dalyve Ieva. Mano vardas Ieva, man 31 metai ir esu barmenė. Na, Ieva pradeda gana drąsiai. O susikaupus net palinkusi prie vairo. Tik labai ilgai ieško tos važiavimo trajektorijos. Tik vairuot po truputėlį vieną į kitą pusę. Ir labai anksti stabdo. O čia reikėtų mažinti greitį, eiti į išorę, ne taip, ne. Kas čia buvo? Na jau, kai spaudi per stabdžius ir sumeti vairą tiesioji, kartais sumėto. Dar sėki į atitvarus. Nieko, virtualus automobilis jam nekenkia. Stop. Na, bandom toliau. Šitą posūkį taip atvažiavo rizikingai, bet stabdėsi beveik laiku. Bet šiaip apskritai vairuoja drąsiai. Nors per daug judesių vairu yra į vieną kitą pusę. Na, bet čia žaidimas, čia galima truputėlį daugiau leisti savo nei tikroje lenktynių trasoje. Ir čia... Oi, labai anksti stabdosi. Ir vis tiek vos neatsitrenkia į vienas padangas. Bet šiaip neblogai. Labai patiko, tik tai, kad sudaužiau mašiną. Na, šį kartą turėtų pasisekti geriau. Tik čia kažkas staiga sulėtėjo. Turbūt nusprendė, kad nereikia per gerai važiuoti. Vėl per anksti stabdo, bet čia reikėjo stabdyti. Taip. Na, artėja baisusis posūkis, Ieva, neišliek iš trasos vėlų. Šį kartą pasisaugojo. Tik aišku, stabdė per anksti ir važiavo net tą trajektoriją. O šitą posūkį beveik ir neblogai įveikia. Na, aišku, ne visiškai taip, kaip reikia, tačiau palyginus su jos patirtimi. Šį kartą važiuoja saugiau, tikrai, ir lėčiau. Ir stabdo gerokai per anksti.
Ojojojojojojojoj. Bet suvaldė. Aišku, kai vilni ratai ant žolės, sunku nepasilysti. Tai va, kadangi padariau 50, iš karto geriau vairau, iš karto. Tai reikia dar padaryti 50, tai iš vis kaip profil vairuosiu. Na, antro važiavimo laikas jau prastesnis buvo. Nepaisant to, kad tėvai atrodė, kad geriau važiavo. Žiūrint trečią. Turėtų būti tikrai įdomu. Na, čia kaip jau įprasta per anksti stabdo ir ne visiškai laikosi trajektorijos. Bet šitą jai baisų į posūkį ąžuolo įveikia netaisyklingai, tačiau be nelaimingų atsitikimų. Nu, bent šiame važiavime. Šiaip drįsčiau spėti, kad trečio važiavimo rezultatai gali ir būti geresni nei antrojo. Nes, nu, tiesiog jinai jau šiek tiek išmoko techniką ir posūkius. Nepaisant to, kad buvo išgerusi daugiau negu antrajame važiavime. Spausk, Ieva, pateisink mano viltis. Go. O, stabdom. Na, nieko. Na ir stebim ketvirtąjį važiavimą. Paskutinį ir tikriausiai patį įdomiausią. Dabar jau tikriausiai drąsos daugiau negu reikia. Nors taip ne visai. Greitis nemažas, tik tiek, kad technikos vis dar trūksta. Bet čia atrodo visiškai atsipaldavus ir net šiek tiek nepaskaičiuoja visko. Pušės! Dvi pušės! Aha, ate. Apsiverčiau. Tai kiek galiu verstis? Žiauriai fainai, žiauriai patiko, bet su savo mašina taip tikrai nedaryčiau, išgerus nevažiuočiau. Apibendrinant Ievos važiavimą, na tai buvo puikus pavyzdys, kaip vairuoja išgėręs žmogus. Taip per greitai, taip per lėtai, tiesiog neadekvačiai situacijai. Kol paskutiniam rate jinai spaudė maksimaliai greitai, patyrė avariją ir išlėkė iš trasos. Ir alkoholis čia suvaidino tikrai ne paskutinį vaidmenį. Na, o kaip sekėsi kitoms projekto dalyviams? Prenumeruokite mūsų kanalą, sekite ir jau kitą savaitę išvysite antrąją mūsų dalyvę, Aistę.